Jėzus Jėzus, aš galvoju, kaip čia taip, net negalvojau, kai aš pamačiau, kai čia liepsna buvo, tai ta, dar nebuvo tokio baisaus vaizdo, bet dabar pasižiūrėjus, tai baisu, baisu, baisu. Iš miegų daugiabučio gyventojus pažadino apie 1 valandą nakties driokstelėjęs sprogimas viename iš būtų pirmame aukšte. Miegojau ir mane iš lovos išmetė. Taip, toks ar garsas ir vaiko riksmas. Aš galvo lakstu po koridorių, žinokit, kaip pasimetus tikrai. Tada pradariu duris, žiūriu, čia nai duris išvirtė, va čia jau ugnis matos ir mergaitė reikia. Būkit gera, paskambikit gaisriniai. Per sprogimą dužo buto automobilių langai, daugiabučio kieme pažiro šukės, mėtosi nuo smūgio bangos išlakstė daiktai. Kaip ir Ukraina vaizdas, kaip karą. Tikriausiai vazonas įskrydo čia per langų gėlių. Čia va, durys išsikapotas įlengtis. Man tiesiog nuo komodos televizoras pasikėlė ir nesupratau. Ir paskui buvo toks garsas, kaip į langus žvyro būtų paleidę. Užgirdau tą smūgį ir tada moterų klyksmas buvo. Nu, vaiko gal, mamos. Nelaimė įvyko 52 moters ir jos 14-metės dukters bute. Abi jos išvežtos į Panevėžio ligoninę. Medikų teigimu nukentėjusios apdegė beveik pusę kūno paviršiaus. Laukia ilgas ir sudėtingas gydimas. Abi gydamos reanimacijai, būklės stabilios yra ir nudegė apie 40% į kūno paviršiaus ir 1-2 laipsnių nudegimą. Galingas sprogimas greičiausiai įvyko dėl dujų nuotėkio. Automatiškai, jeigu yra dujų nuotėkis, vyksta sprogimas. Nes mes 1:09 gavom pranešimą, kad vyko sprogimas, būtas dega atvira liepsna. Tai atvyko ugnigesiai, būtas dega atvira liepsna. Ugnis įsiplėskė žaibiškai, dalis gyventojų taip ir liko įkalinti savo būstuose. Buvo pasiruošę šokti per langus. Numalšinus liepsnas, dalis žmonių paliko namus. Laikina nakvynę parūpino savivaldybė. Mes einam daiktus pasimti, irgi ten galima, mūsų būtas nepažeistas, tik tai laiptinė. Betgi nėra nei elektros, nei dujų, taigi čia gyventi. Mes išeinam sodybą. Ugnegesiai įspėja bent kol kas neskubėti į namus. Po gaisro vis tiek yra kenksmingų medžiagų, tai yra suodžių visokių, smalkių, tai nėra saugu. Automatiškai nėra dujų tiekimo, nėra elektros tiekimo. Aplinkinių daugiabučių gyventojai sako, kad nelaimės buvo galima tikėtis. Jau kelias dienas žmonės jautė stiprų dujų kvapą, o šią naktį dėl stipraus dvoko žmonės net paliko namus. Pabudau nuo šniokštimo, nuo dujų pabudau. Paskambinau 112, liepė išeiti iš namų, tai aš ir pati žinau, kad reikia išeiti. Niekas netvažiavo, niekas, pradėjom kelti su kaimynė, visą namą, senukai, miega senukai, pilna dujų kambarį. Buvo naktį, buvo mišėjai visų laukant stovėjom. Evokavomis tiesiog, taigi bėda. Žmonės tikina, kad bėdos dėl dujų tęsiasi jau kurį laiką. Nežinau, kaip čia niekas netvarko iš viso. Tai tragedija. Ir čia buvo sprogimas kažkur pernai gal prie to namo, dabar čia vėl pasikartoja. Tie dalykai yra tokie pasikartojantis, tas dujų kvapas jaučiasi. Žmonės jaučia skundžiasi. Mes pagal savo išgalės reaguojam. Bet tai yra akcinė bendrovė, kuri tiekia tas dujas. Nu, dėja sunkiai sekasi su jais bendrauti. Su dujų tiekimą užtikrinančios bendrovės vadovu susisiekti nepavyko. Situaciją trumpai pakomentavo bendrovės vietos skyriaus atstovas. Ko gero, nebuvo gal užsukti čiaupai pas tos gyventojus, aš netiksliai nebuvau tada įbėgęs. Šią naktį viskas vyko. Buvo nutekėjimas, ko gero, šaldytuvas, ar kas ten davė kibirkštį ir įvyko tas visas toks nelaimingas sutikimas. Nuo sprogimo ir gaisro nukentėję gyventojai dar skaičiuoja nuostolius. Padėti nukentėjusiesiems žada ir savivaldybė. Reporterė Kristina Ragauskinė, Kupiškis.